10. Aš tau padovanosiu ežerą su aukso žuvele. Galėsi rytą purpurinį ten sutikti ir saulę sveikinti, pakylančią virš miško, kada bangelis rausos palengva į valtis kraštą. Plekš, plekš. Ir saulė dar nepatekėjus, žiūrėsi kaip po ežero paviršių, vėjukas rūka gainėje, kai baltas dūmas slenka, šliaužia, priartėja. Paskui rateliai įsima suktis, tartum šoktų fėjos, rankutėm susikibę, lengvas ir išdykė. Bet pūsteli vėjukas, šokis baigės, vėl rūkas draiko ežero paviršium. Ir klusu judintame vandenį, beržų kreivi kamienai rabuliuoja. Arba galėsi valtyje sėdėti per lietų, įkyriai zyziant uodui prie ausies. Eilėraštyje Striko ežeras, Molėtų rajone. O čia tiesiog mažas pelkės ežeriukas, sukaustytas ledo, nes dar tik tai kovas. Nors jau žalčialunkis skleidžia pirmąjį žiedelį ir skraido geltonas drugelis. Ir saulė labai labai skaisti.